Penktadienio infostudijoje matysite, Žeimelyje siautėjęs girtas vietos gyventojas užpuolė mediką, su kirviu siautėjo ambulatorijoje ir seniūnijoje. Nuo lapkričio šalies keliuose važiuojame lėčiau, keli nauji greičio ribojimai atsirado Šiaulių mieste. Senyva kairiškė turi hobį, renka senienas, kai kuriuos daiktus galima rasti tik jos kolekcijoje. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje penktadienio infostudija. Žeimelyje siautėjo girtas vietos gyventojas, nesulaukęs vizito be eilės pas gydytoją, įpuolęs į kabinetą, mediką tampė už atlapų. Vėliau į ambulatoriją grįžo ginkluotas kirviu, išdaužęs duris ir stiklus, išėjo siautėti į seniūniją. Keturioms seniūnijos darbuotojams grasino sudaužyti galvas. Nežinia, kuo incidentas būtų pasibaigęs, bet į pagalbą suskubo policija. Rami Žeimelio miestų ambulatorija nė nenujautė, kad atsviravęs girtutėlis, arti 3 promilių pripūtęs 34 metų pacientas čia sukels tokius skandalus. Sugalvojęs, kad pas gydytoją jis turi patekti be eilės, vyras įsiveržė pas terapeutą ir puolė jį. Pradėjo šaukti ant gydytoją, kad jisai išduotų jam siuntimą į psichiatrinę ligoninę. Kadangi gydytojas pasakė, kad reikia laukti eilėje, jisai sakė, kad nelauks eilėje. Tai pradėjo grasinti gydytojai, puolė jį stumdyti. Mūsų žiniomis tiesiog buvo pacientas, gal tariamai neblaivus, galbūt ir psichotropinių medžiagų vartojas. Tiesiog buvo užpultas daktaras. Gydytojas mano žiniomis yra nesužalotas. Fiziškai stiprus medikas sugebėjo apsiginti. Užpultas gydytojas nieko nekomentuoja. Sako, nenorys pažeisti, kad ir agresyvaus, vis tik paciento teisių. Iš gydytojo kabineto smurtautoje išgrūdo sulėkęs personalas. Šoka patyrusios slaugytojos taip pat nekalbios. Gal jūs maža bendruomenė, gal bijot, kad jis vėl sugrįš? Mes nieko nebijom, bet mes nekomentuosime, atsiprašau. Kiek pašlitinėjęs po miestelį gydytojo užpuolikas į ambulatoriją vėl grįžo ir šį kartą jau su kirviu. Laimė po ranka žmonių nepasitaikė, tai pyktį išliejo ant durų. Dėjo į stiklą ir viskas. Išsigandot? Nu, aš ne, aš durų sėdėjo toli. Nu, žinokit, kažkaip baugu, kad šitokie dalykai dienos metu darosi. Net poliklinikoje neramu? Taip. Medikai sako, kad tokių muštynių rajono gydymo įstaigose dar neteko patirti, nors pacientų pasitaiko visokių. Dėl fizinio kontakto tikrai mano darbo laikotarpį tokių nutikimų nebuvo. Dėl to psichologinio kažkokio, tai sakykime, tai gal nesmurta, bet tų apsižodžiavimų vis tiek. Manau, kiekvieno gydytojo darbė tai yra neatskiriamas dalykas ir to tikrai pasitaiko tiesiog. Paprastai jau susitariama vietoje ir išsprendžiamas konfliktas be kažkokių tai tolimesnių veiksmų, sakykime. Taip, bet kuris gydytojas turi būti ir geras psichologas? Žinoma, kad be ko. Girtutėlio paciento šou čia dar nesibaigė. Su kirviu vyras pasuko į seniūniją. Vyriškis nutarė susidoroti ir su socialinėmis bei žemės ūkio skyriaus darbuotojomis. Moteris pasakoja, kad iki atviro smurto mažai trūko. Aš paklausiu, kas jūs esat toks, jis ant manęs puolė, kas tu tokia būsi, ką tu čia nori, aš tau galiu parodyti, aš tau į galvą galiu duoti. Ieškojo seniūnė šią atėjęs, iš tikrųjų ir į kabinetą įsibrovė pas mus. Ko jis norėjo? Nesupratom iš tikrųjų, ko jis norėjo, bet kažkaip grasino, tikrai siūlė į galvą ir ko tu čia žiūri, iš sproginus akis, ir, nu, mes išsigandę žiūrėjom iš tikrųjų. Bet šiaip mes abudu tai buvom įsirėmę viens į kitą rankom ir jis kažką norėjo traukti iš kišenės, bet nesupratom, mes nesupratom, gal jis ten ir nieko neturėjo, gal tik tai gazdina. Nežinia, kaip būtų pasibaigęs vyro išpolis seniūnijoje, jei nelaiko atskubėjusi policija. Pareigūnus iškvietė vyro išpolį jau matė ambulatorijos darbuotojai. Taip, tas žmogus žinomas, yra nekartą teistas, policijos pareigūnam yra žinoma. Už ką teistas? Jis teistas yra, už vagystės buvo teistas anksčiau. Buvo galima šito tikėtis iš jo, ar ne? Nu, jis buvo žinomas policijai, tikėtis tokio išpolio prieš gydytojus. Nemanau, kad čia galima tikėtis kiekvieną sykį. Nuspręsta, kad Žeimelyje siautėjusiam vyrui pirmiausia reikia ne psichiatro, o areštinės. Pasitarus su medikais jis uždarytas blaivytis. Ar jam reikia gydymo spręs medikai, o kokios bausmės nusipelnė smurtautojas, jau teismo kompetencija.
Aktuali informacija vairuotojams. Nuo šiol visoje architektų gatvėje maksimalus leistinas greitis bus 50 km per valandą. Šiaulių miesto savivaldybės saugaus eismo komisija nusprendė sumažinti greitį atkarpoje tarp Jablonskio ir Gardino gatvių, kur vairuotojai anksčiau galėjo spustelti greičio pedalą iki 70 km per valandą. Taip tikimasi sumažinti eismo įvykių skaičių šioje atkarpoje. Vairuotojams taip pat priminama, kokie kelių eismo taisyklių pakeitimai įsigalioja lapkritį viso šalies keliuose. Šiaulių miesto savivaldybės saugaus eismo komisijos sprendimu nuo lapkričio antrosios visoje architektų gatvėje leistinas greitis apribojamas iki 50 km per valandą. Anksčiau ruožė tarp Jono Jablonskio ir Gardino gatvių buvo leidžiama važiuoti 70 km per valandą greičiu. Leistiną greitį nuspręsta mažinti dėl kelių priežasčių. Visų pirma, tai eismo iki gausa. Tikrai turime ne vieną, ne du, ne tris pavyzdžius, kuomet vyksta eismo įvykiai ir gana skaudus jie, su skaudžiom pasekmėm, tai yra su sužalotais žmonėm. Visų antra, tai besikeičianti aplinka architektų gatvė. Kaip matom, tikrai kyla ir auga gyvenamieji kvartalai, yra tikrai eilė išvažiavimų iš tų kvartalų, taipogi prekybos centrai, autoservisai, ta pati miesto ligoninė apskrities, tai tikrai šitoje gatvėje matome, kad 70 km greitis yra tikrai nebesaugus. Na ir visų trečia, tai be abejo ženklų gausa, kai tokioje atkarpoje, kas 50 ar kas 100 metrų keičiasi kelio ženklas, tai 50, tai 70, tikrai vairuotojai nebesupranta, jie pradeda painiotis, turbūt kai kurie ir nebepaiso nei ten tų ribojančių ženklų 50, tai visi važiuoja 70. O kai kuriais atvejais, kaip rodo mūsų praktika ir atliktos priemonės, tai važiuoja ir 120, ir 130. Taigi 50 km greitis tikrai bus optimalus ir saugus. Tiesa, važiuoti naujuoju vieduku, kuris yra Žemaitės gatvėje, vis dar bus leidžiama 70 km per valandą greičiu. O štai šiuos kelio ženklus artimiausių metų pakeis nauji, ribojantis greitį iki 50 km per valandą. Pareigūnai taip pat primena vairuotojams, kad nuo lapkričio pirmosios leistinas greitis mažėja ir visuose šalies greitkeliuose bei automagistraliniuose keliuose. Greitis šiek tiek keičiasi. Būtent nuo lapkričio pirmos dienos iki kovo 31 dienos magistralėse ir greitkeliuose galėsime važiuoti tik tai 110 km greitis. Bus maksimalus toks greitis būtent lengviesim automobiliu. Be to, liko vos savaitė pasikeisti vasarinės automobilių padangas į žiemines, kurių protektoriaus gylis siekia bent 3 mm. Pareigūnai ragina nelaukti paskutinės minutės. Nors sniego dar nėra, su vasarinėmis padangomis tokiu metu važiuoti jau nesaugu. Sakant, laikas jau keisti žieminės padangas, nes nuo lapkričio 10 dienos yra jau uždrausta vairuoti su vasarinėmis padangomis. Nuo lapkričio 10 irgi iki kovo 31 dienos būtina jau važiuoti su žieminėmis, demisezoninėmis arba dygliuotomis padangomis. Be abejo, yra reikalavimai padangoms, yra 3 mm, tačiau yra tai tik tai minimalus reikalavimas. Nepasikeitus vasarinių padangų, iki lapkričio 10-osios gali tekti susimokėti baudą iki 43 eurų. Lapkritį policija vadina avaringiausių metų mėnesių, mat nepastovios oro sąlygos gerokai apsunkina vairavimą. Todėl vairuotojai šiuo metu raginami būti ypač atsargus kelyje. Šį vakarą studijoje svečiuojasi Europos parlamento narys Valentinas Mazuronis. Su vakaro svečiu pasikalbėsime apie Europos Sąjungos aktualijas, grėsmes ir kitus planus. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, pastaruoju metu nemažai diskutuojama yra dėl situacijos Ispanijoje ir Katalonijoje. Europos parlamente vyko gana plati diskusija dėl rezoliucijos priėmimo Katalonijos referendumo klausimų. Kokia būtų jūsų nuomonė? Na, Europos parlamente, kaip ir tarp visų Europos valstybių, jos nepripažįsta, teigia nepripažįstančios Katalonijos nepriklausomybės paprasčiausia dėl to, kad visos tos valstybės bijo, jog tas scenarius gali pasikartoti jų valstybėse. Mano asmeninė nuomonė, tikrai nereikėtų bijoti, mano asmeninė nuomonė dabar turėtų vykti derybos tarp Ispanijos centrinės valdžios ir Katalonijos, ką jie susiderės, kaip jie ten susitars dėl išėjimo sąlygų, po to turėtų būti skelbiamas dar vienas referendumas, kuriam nebūtų trukdomai įvykti, nes čia policija vaikė, jūs žinot, ten tos biletinius mėtė. Ir taip, kaip apsispręs didžioji dauguma Katalonijos žmonių, kaip apsispręs dar neaišku, todėl kad ten yra pakankamai daug Katalonijos gyventojų, kurie nenori išeiti, kurie nori,
Taip ir turėtų būti. Žmonės turi turėti teisę pasirinkti ir gyventi, kaip jie nori. Vis dar aktuali yra ir Brexit tema. Kokia yra esama situacija? Na, atvirai pasakysiu, Brexit yra iššūkis. Iššūkis Europos Sąjungoje visom valstybėm, tame tarpe Didžiai Britanijai. Situacija yra prasta, todėl kad derybos tarsi vyksta, bet jo šiandien yra tokioje stadijoje, kai ir viena pusė, ir kita pusė išdėstė savo pozicijas, jos yra kardinaliai skirtingos. Europos Sąjunga nori, kad Britai prieš išeidami sumokėtų atitinkamą ir nemažą pinigų sumą už bendrus įsipareigojimus. Britai nenori mokėti. Europos Sąjunga nori, kad būtų užtikrintos ten gyvenančių jų valstybių piliečių žmonių teisės, irgi teisinga pozicija. Britai nenori to ryšti su dalyvavimu bendro rinkoje ir taip toliau. Taip kad derybos, mano supratimu, yra užstrigusios. Kaip baigsis, nežinau, reikia tikėtis, kad baigsis išmintingai. Dar viena Europą visą liečianti tema yra pabėgėliai. Vidurio Europos šalis atsisako vykdyti Europos Sąjungos reikalavimus ir nepriima pabėgėlių. Kokia jūsų būtų nuomonė? Aš manau, kad jos teisingai daro. Čia jų valstybių apsisprendimo klausimas. Man gaila, kad Lietuvoje mūsų valdžia ir mes nesugebam priimti panašių sprendimų. Ir iš tiesų, aš manau, kad tai yra ta, ką dabar bando daryti Europos komisija, gazdinti tas valstybės baudomų už kiekvieną nepriimtą pabėgėlį ir taip toliau, tai kelias į Europos Sąjungos sugrėvimą. Tai ne tas kelias. Reikia sėstis, tartis, kalbėtis, ieškoti geriausių sprendimų. Tas sprendimas dalint kvotas ir tuos pabėgėlius primetinėti per jėgą visom Europos Sąjungos valstybėm, mano manimu, tikrai nėra geriausias sprendimas. Na, o dabar grįžkime į Lietuvą. Lietuvoje, kaip žinia, artėja Lietuvos prezidento rinkimai, jūs ketinate kandidatuoti. Kokie būtų jūsų tikslai, planai? Rinkiminė kampanija yra tarsi prasidėjus, bet jinai labai keista rinkiminė kampanija. Todėl, kad, sakykime, viena kandidatė sako, jeigu neįsiu Ingridą, aš eisiu. Tai kokia tu kandidatė? Ar kitas kandidatas sako, jeigu už mane nebus protingesnių, tai aš eisiu. Trečias, užsijėmęs labai valstybės reikalais, neturi laiko nevo pagalvoti. Man atrodo, tų kandidatų ir pozicija, ir situacija čia yra tokia ir graudoka, ir jokinga. Manęs paklausė Briuselį, aš iš tiesų pasakiau taip, aš eisiu, dalyvausiu prezidento rinkimuose 19 metais, todėl kad tai, kas šiandien vyksta Lietuvoje, mane, ir aš manau, ne tik mane, užknisa. Nu, užknisa tas skurdo situacija. Ir kada valstybė sako, verslininkai nemoka. Nu, nemoka tie verslininkai teisingai, turėtų mokėti daugiau. Tegu valstybė pasižiūri, kiek moka socialiniam darbuotojam, kiek moka mokytojam, kiek moka kitiem. Užknisa tas skurdas, kurio negali išspręsti. Užknisa neteisingumas. Šiandiengi dvigubi standartai. Jūs pažiūrėkit, už vištą, kaip sako žmonės, į kalėjimą sodina, už milijonus ordinus kabina. Ir mes turim visą krūvą pavyzdžių. Galų galio užknisa ta baimės atmosfera, kur yra šiandien skleidžiama Lietuvoje. Jūs pažiūrėkit, žmonės bijo ką nors pasakyti, kad jų neišmestų iš darbo. Kažkas tai pasako, tegu neteisinga nuomonė, tegu nepatinkančia. Jam priklijuojamės etiketės, tai ten naudingi idiotai, tai ten, nežinau, skudurai, tai dar kas, tai dar kas, tai... Palaukit, tokioj valstybėj mes negalim gyventi. Reikia keisti valstybėj, mūsų Lietuvos valstybėj situaciją iš esmės. Ta galima padaryti ir per prezidento rinkimus. Aš tikrai nebūsiu toks prezidentas, kokia yra dabartinė prezidentė, Dalia Grybauskaitė, o tiksliai programinius dalykus, kaip tą galima padaryti, kaip tą reikia padaryti ir ką prezidentas privalo padaryti, aš pristatysiu visiems, kviečiu ir jūs, balandžio 9 dieną. Labai ačiū, kad buvote šį vakarą mūsų studijoje ir iki pasimatymo kitą kartą. Ačiū jums, geriausi linkėjimai visiems šiauliečiam. Tęsiame info studiją. Šiaulių rajono gyventoja jau bene 20 metus renka senovinius daiktus. Tarp gan įprastų verpimo ratelių ir linų šukų galima rasti ir keistokų, tačiau labai mielų daiktų, iki skilių sudėvėta vaikišką batuką. Kaimynai moterį gazdina per senienas prisišauksiančią bilduką, tačiau jei seni daiktai labai mieli, ji net parodą bibliotekoje surengė.
Šiaulių rajone gyvenanti pensininkė Janina Kairių bibliotekoje surengė senų lygintuvų parodą. Moteris rodo, kaip jais naudotasi. Ji pati vaikystėje į tokius pylė karštus nuodėgulius, o lygintuvą kaitino štai taip mojuodama, kad oras patektų per kaminuką ir lygintuvas kaistų. Pirmą lygintuvą moteris į savo muziejėlio lentyną pasidėjo gavusi iš senelio. Senelis buvo siuvėjas, turėjo lygintuvą, kai senelis mirė, paliko tėčiui, tėtis man parašiau, kai jau buvo pradėjus kitus daiktus rinkti, tada jis man ir atidavė jai. Galvoju, toksai gražus, paprašysiu dar kas nors, kad duot, nu įdavė, prisirinkau. Janina labiausiai sužavėjo pas kaimynę pamatytas mažytis lygintuvas, į kurį telpa vos kelios karštos anglys. Tačiau svajone kolekcijos nepapildė. Toksai labai mažas, sakau, ką čia su juo darė su tokiu mažu. Saka, su juo lygindavo klebonui kalnėriukus. Aš galvojau dar, kai jinai man jį atiduos, prašiau, nesako, čia mano mamytės palikimas. O lyginti reikėdavo atsargiai, karščio reguliuoti nebuvo įmanoma, tai audinius lygindavo drėgnus. Dabartiniai bibliotekos lankytojai net nesupranta, kas čia per daiktai, net ir kirviais pavadina. Tačiau autentiškos edukacijos biblioteka nerenks. Karšti reikia jų prižiūrėti, o vaikai visur lent viską nori pačiupinėti jų, kad nenusidegytų, kad vėl kažkas neatsitiktų, nes... Baugų tokią edukaciją surinkti. Iškiu baugoka, baugoka. Janina praveria namuose įrengto muziejėlio duris. Čia ir šimtamečiai arklių pakinktai. Štai taip svečiai signalizuodavo, kad atvažiuoja. Prieš gerą pusšimtį metų ir virtuvė atrodė kitaip. Daugelis gal ir dabar dar mėsą malą tokiom mašinėlėm, bet ratelės jau nebeverpė niekas. O sendaikčiais Janina susižavėjo senoje sodyboje radusi keistai ją užbūrusį medinį indą. Aš jį radau kaime ant kamaros, kaip vadin žmonės senoviai. Ir čia yra semenim grūsti. Toksai man labai patiko jisai, nuo to pirmą daiktą pradėjau rinkti visus daiktus kitus senus. Janina rodo neįprastą eksponatą. Natūralios odos vaikiškas sandalas matyt senesnis už pačią Janiną. Batelis byloja, kaip anais laikais reikėjo taupyti batus. Mažas skilutė buvo dar nieko tokio, avėdavo kelios kartos, kol kojytė neišlyzdavo kiaurai. Ir reikėdavo eiti į mokyklą, tėvai liepdavo nusimauti, tik prie mokyklos apsimauti juos, kad nenusidėvėtų. Ir labai mylėjom, ir turėjom, ir ėjom, ir čia jau labai daug jis matęs, net skilėjai yra, jau tas batelis senas labai, dabar tokių nebėra. Jums vaikystė primena? Taip, man primena vaikystė. Janina kaimiečiai gazdina, sako, ar nebaisu seną dalgį ar šimtamečius šaukštus liesti. Yra toks prietaras, kad iš šimtamečio veidrodžio gali pasirodyti pirmieji jo savininkai. Sako, gali daiktai tenai bilduką prišaukti, ar ką, bet man nieks nebild, nieks nekrent, nieks niekur, nieko. Viena moteris sako, čia gal bloga aura. Janina sako, kad kaip tik jai muziejuje patinka. Ji lyg kalbasi su daiktais, kas ir kur tamsią naktį ėjo su šiuo prožektoriumi, ką mąstė žmogus skaičiuodamas šią skaičiavimo mašinėlę, meilės laiškus ar nuosprendžius kažkas spausdino šiais klavišais. Nu, man patinka, jie tokie atrodo, visi žmonės buvo senoviai prisilietę, juos mylėjo, juos darė, jais naudojos, juos mylėjo. Na, man jie labai patinka, labai man mėly jie. Aš ateinu kitą kartą, po kelius kartus įeinu tą kamariką ir pasižiūriu. Laikas eina greitai, netrukus ir šie mobilūs telefonai prilygs tokiai spausdinimo mašinėliai. Tada Janinos kolekcija gal jau bus papildyta ne vienu, kaip sakoma, plytos didumo mobiliuoju ir visi kreipys galvas, kaip žmonės galėjo jais naudotis be išmaniųjų programėlių. Tiek pagrindinių naujienų šią savaitę, gražų savaitgalio, atsisveikiname iki pirmadienio. Šalia Salduvės piliakalnio įsikūrusiame S-bare dienos pietus, romantiška vakarienė, asmeninė šventės, iš anksto užsakyti vakarėlį ar tiesiog puikus staptelėjimas, išgerti labai skanios kavos ir pasidžiaugti gamtos vaizdais. S-baras Aleksandrijos gatvė 3 prie Salduvės piliakalnio Šiauliuose. Puiki pasimatymų vieta nostalgiškais rudens vakarais. Lietuvos regbio rinktinė kiekvieną vakarą pluša Šiauliuose. Regbininkai suvažiavę į Šiaulius iš visos Lietuvos treniruotėse šlifuoja derinius ir ruošiasi savaitgalio kovai su Ukrainos rinktinė.
Svarbiose rungtynėse Lietuvos rinktiniai padės ir trumpam sugrįžę užsienio klubuose žaidžiantys regbininkai. Karolis Navickas vos prieš kelias dienas parskrido iš Prancūzijos, tad pasiruošimui laiko buvo nedaug. Vis tik regbininkas sako, kad rungtynių su Ukraina favoritė yra Lietuva. Seniau gal būtų tikrai Ukraina favoritė, bet laikau Lietuvos rinktinė, žaidžiam namuose, bus savis ir gali, palaikys šeimos, draugai. Manau, kad mes favoritai. Nes kiek stebėjau rungtynės, tai iš tikrųjų Ukraina nerodo tokių gerų rezultatų kaip seniau. Lietuva su Ukraina yra žaidusi prisimenamos rungtynės prieš 7 metus, kuomet ukrainiečiai nutraukė rekordinę Lietuvos rinktinės pergalių seriją. Taigi tai suteiks papildomos motivacijos šio savaitgalio rungtynėse. Netgi tas mačas, kuris nutraukė tą pergalių seriją, nebuvo kažkoks tai mačas, kuris būtų vien į vienus vartus, sakykim. Mes kovėmės ir prie geresnio scenarijus, prie truputėlį sėkmės galbūt ir visai kitoks rezultatas. Tai va šiai dienai vyrai be jokios abejonės, jie eis kausis, ką mes galim pažadėti, tikrai gerą kovą ir yra tų pačių žaidėjų, kurie žaidė ir tą pirmą mačą, tai jiems revanšas tikrai dega visur ir galvoju, kad mačas bus tikrai superinis. Turnyrą Lietuva pradėjo pergalę prieš Latviją, nors varžybos buvo laimėtos, žaidimų lietuviai nebuvo patenkinti, sako, yra kur tobulėti. Tad prieš susitikimą su Ukraina taisomos puolimo ir gynybos spragos. Taisyti reikės labai daugą, nes Ukraina bus visai kitas priešininkas negu Latvija, nenuvertinių Latvių. Latvių grumtynės buvo stiprios labai, bet Ukrainos bus dar stipresnės. Tai turbūt reikės sudėlioti visus taškus tos ant i ir viskas gynyboje. Manau, yra kur tobulėti, taip pat ir polime. Nu, manau, visas rytis reiks paliesti šią savaitę dar. Nėra tiek daug to laiko pasiruošti visiems kartu. Grįžtame, kas iš užsienio grįžta tik keliom dienom prieš rungtynės. Tai sudėtinga kažką priplanuoti. Bandysime tuos mini klaidas, kokias taktinės klaidas, kurias darėme prieš Latviją, bandysime jas išanalizuoti, ištaisyti ir nebedaryti prieš Ukrainą. Nors Lietuvos regbio sostinė vadinami Šiauliai, Lietuvos rinktinės varžybos jau nebe pirmą kartą vyks Panevėžyje. Šį kartą esą dėl to, kad į Šiaulius kitą savaitę atvyks Barselonos futbolininkės. Tad baimintasi, kad po regbininkų rungtynių ištrypto stadiono taip greit nepavyktų sutvarkyti. Tavo naujienos tavo mieste. Miesto naujienos.lt. Kiekvienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Savaitgalį sinoptikai žada gana malonų orą. Naktis iš penktadienio į šeštadienį debesuota, be kritulių temperatūra sieks 5 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną saulė nelepins, tačiau lietaus greičiausiai išvengsime, o ir šalta nebus, termometrai rodys apie 9 laipsnių šilumos. Sekmadienio diena turėtų būti puiki, paryčiais debesis ims sklaidytis ir nušvis saulė. Saulėta turėtų būti iki pat vakaro, pūs nesmarkus pietys, temperatūra išliks panaši maždaug 9 laipsnių aukščiau nulio. Pirmadienį vis dar bus gana šilta ir sausa, tik saulė turėtų dažniau pasislėpti už pavienių debesų.